Labas šeštadienio popietė visiems OptiBeta lygos žiūrovams, jūsų ekranuose Jonavos miesto centrinis stadionas, kur visai netrukus prasidės 34 turo OptiBeta lygos rungtynės, kuriuose susitinka Jonavos komanda prieš Vilniaus Riterius. Ačiū Paulausku, Borovskis, dar kartą Paulauskas, jau netoli Jonavos baudos aikštelė, šiaip gaudo kamuolį baudos aikštelėje. Vienas pavojingiausių Riterių komandų žaidėjų Dmytro Bilonogas ir jo smūgis į vartus. Užtrunka kažkiek laiko apsiprasti su savo varžovu, čia ir vėl savo aikštės pusėje klysta Riteriai. Labai geras Račenko perdavimas, smūgis į vartus ir čia nais galbūt ir ne maksimum šiame vėliau buvo blokuotas. Ir čia dar kartą klysta Riteriai ir Jonaviečiai tikrai didelėmis pajėgomis bėga į priekį ir čia tikrai galima sukurti kažką pavojingo. Geras perdavimas į priekį, visiškai vienas prieš vartus atsiduria Jonavos žaidėjas. Na, tačiau Vadimas Maščenko, komandos ukrainietis, įkerta į baudos aikštelę, apgulingas veiksmas prieš Nojus Stankevičio, atmetamas kamuolys, pro keletą komandos draugų praskrieja kamuolys, Dolžnikovas smūgis į vartus ir kamuolys skrieja visai netoli, toliau lieka su kamuoliu Jonava, Račenko, jo perdavimas labai geras ir pavojingas perdavimas ir ten testuojimuoju virpstu Juozas Lubas turėjo galimybę jokio didesnio pranašumo prieš Jonaviečius, o čia puikus perdavimas į priekį, Armantas Vitkauskas palieka savo komandos vartus ir tą daro labai svarbiu momentu. Jonavos komandos atakų užuomazgos, čia labai pavojingas Artūro Dolžnikovo perdavimas, čia puikiai šiame epizode sužaidžia Artiomas Pastovas atmuždamas kamuolį, grūmėsi dar kartą dėl kamuolio, Dolžnikovas čia 11 metrų baudinys. Taip, Artūras Dolžnikovas buvo tikrai švilpukas duotas, Miličevičiaus smūgis į vartus ir Riteriai veržiasi į priekį 1-0. Tikrai tai gali būti labai svarbus įvartis Riterių komandai, kuri gali perlaužti eigą šios dienos rungtynėse, nes kaip ir minėjau, pirmasis kėlinys tikrai neįrodė didelio Riterių komandos ir pranašumo, kaip ir minėjau, labai daug prarastų kamuolių, na ir ta statistika pirmajame kėlinyje galime kaip tik ją dabar ir žuo vartininką ir dar vienas Riterių išpuolis, Bilonogas. Yra galimybė smūgiuoti ir smūgis skrieja visai netoli varžovų vartų, kamuolys skrieja keturi. Puikia galimybė išbėgti labai pavojingą kontrataką, Ganusausko perdavimas kiek kairiau, galbūt ne visai gerai atliktas perdavimas. Ir šioje nuošalėje atsiduria 20-asis numeris Ernestas Astakovas, atsiduria Gabrielis Nikonovas. Ir toliau su kamuoliu lieka Riteriai. Miličevičiaus smūgis į vartus ir kamuolys skrieja visai šalia Jonavos. Kamuolio pristatyti prie link atakuojančių žaidėjų, čia Dolžnikovas varžovo baudos aikštelėje, ieško galimybę smūgiuoti Artūras, smūgis kairė koja ir kamuolys atsiduria Jonavos vartų tinkle. Taigi mano minėtas Artūras Dolžnikovas, kuris šiandien buvo labai aktyvus, ypač antrajame kėlinyje, pelno savo komandos antrąjį įvartį ir apdovanoja save pirmojų įvarčių šios dienos rungtynėse. Puikiai čia nais pasitaisė kamuolį ant kairės kojos ir Artūras Dolžnikovas ir siunčia kamuolį į tolimą į apatinį varžovo vartų kampą. Jonavos komandos vartų sargas Artiomas Fastovas, tačiau ten puikiai buvo Riterių komandos kombinacija, Grigaravičius. Nepavyksta jiems čia prasimesti kamuolį prie Juozo Lubo, čia panašu, nefiksuojama nuošalė, nes kamuolys būtent nuo Juozo Lubo atšoka tiesiai į kojas Rokui Filipavičiui ir jis siunčia trečią įvartį. Šios dienos rungtynėse Riteriai pirmauja rezultatų 3-0. Ten panašu, kai Jonaviečiai tikėjosi, jog bus užfiksuotas nuošalės pažeidimas, dar kartą šio įvarčio pakartojimas, čia nepavyksta prasimesti kamuolio Mindaugui Grigaravičius, bėgat nes ir Aleksandras Lepšinas. Lepšinas smūgis kairė koja ir kamuolys vėl skrieja tiesiai į rankas Artiomui Fastovui ir būtent šis smūgis buvo paskutinis šios dienos rungtynėse. Jų pabaiga dabar fiksuoja aikštės teisėjas Vilius Paulauskas.